Dabar metas apžvelgti užsienio aktualijas. Edvardas Špokas studijoje. Sveikas, Edvardai. Labą dieną. Ir kalbamės apie Jungtinių Amerikos valstijų naujojo būsimojo prezidento, tai yra Joe Bideno, santykius su užsienio partneriais. Pradėkime nuo iš tiesų mums artimos šalies, Lenkijos, kuri iš tiesų per Donaldo Trumpo kadenciją buvo Europoje įgavusi neįlinę svarbą. Netgi buvo Donaldo Trumpo fortų pavadinta dėl tam tikrų karinių pajėgų sprendimų ir taip toliau. Kaip dabar tiek Lenkijos valdžia sureagavo ir ar pasveikino Joe Bideną su pergale, tiek ar kyla klausimas tarptautinėje bendruomenėje, koks gali būti Vašingtono ir Varšuvos santykis su naujoju prezidentu? Taip, iš principo Lenkijoje tam tikros baimės, kad Joe Bidenas šiek tiek kritiškiau vertins pačią Varšuvos politiką, yra, tokios baimės yra, juolab, kad prisiminkime, kokie yra ES ir Lenkijos santykiai dėl kritikos, dėl teismų reformų, dėl tų pačių laisvų erdvių nuo gėjų homoseksualų ir panašiai. Tai manoma, kad tie santykiai turėtų pasikeisti bent jau valstybių lyderių požiūryje į tai ir kad būtent to labiausiai ir baiminamasi. Kalbant apie patį pasveikinimą, tai būtent Duda pasveikino Bideną, bet labai įdomu, jis pasveikino už sėkmingą prezidento kampaniją. Tai yra, nepasveikino laimėjus rinkimus, bet už sėkmingą prezidento kampaniją. Tai vėlgi, čia kaip įvertins ir kaip į tai pažiūrėsi. Kitas svarbus dalykas, kaip tik vaizdus jūs šiuo metu matote, tai kad prieš kelias dienas Varšuvoje buvo pasirašytas nauja atnaujinta gynybos bendradarbiavimo, tiksliau ratifikuota gynybos bendradarbiavimo sutartis, bendradarbiavimo gynybos srityje. Ir savo kalboje Andžejus Duda nei karto nepaminėjo Bideno. Būtent jis kalbėjo tik apie tai, kad Jungtinių valstijų politinėme gyvenime dabar yra labai karštas laikotarpis. Tačiau nei karto nepaminėjo būtent išrinktojo prezidento. Vėlgi, jeigu žiūrėtumėm, kas buvo prieš ketverius metus, kai tik tai Donaldas Trumpas buvo išrinktas, Duda realiai iš karto siuntė šilčiausius sveikinimus Donaldui Trumpui. Per tuos tą ketverių metų laikotarpį, jeigu prisimintumėm tai, kad Duda apsilankė prieš pat rinkimus dar šiemet vasarą tame tarpe, kai buvo panaikintas karantinas ir prieš įvedant antrąjį karantiną, apsilankė Jungtinėse valstijose prieš pat rinkimus ir pasirašė sutartį dėl papildomų karių dislokavimo, tiksliau permetimo iš Vokietijos į Lenkiją su Donaldu Trumpu. Ir tuo metu Donaldas Trumpas labai gyrė Dūdą ir panašiai. Tai vėlgi buvo tai laikoma tam tikrų rinkiminės kampanijos aspektu. Kas kitas svarbus dalykas yra ir įdomus dalykas, kaip tik čia matote vaizdus iš jų susitikimo Vašingtone, įdomus dalykas, kad Lenkijos nacionalinis transliuotojas labai atsargiai vardina Bideno pergalę ir praneša, tarkim, kai kurios Amerikos žiniasklaidos priemonės skelbė, jog Bidenas laimėjo ir panašiai, netgi kai kurie analitikai jokauja, kad būtent Lenkijos nacionalinis transliuotojas labiau palaiko Trumpą už net Fox News televizijos kanalą Jungtinėse valstijose. O kalbant apie pačio Bideno citatas, kalbant apie patį regioną, tai jis nekartą yra išreiškęs pastabų ir, pavyzdžiui, viena iš citatų galėtų būti, matote, kas vyksta visur, pradedant nuo Baltarusijos ir baigiant Lenkiją ir Vengriją, taip pat augantys totalitariniai režimai pasaulyje. Tai tame kontekste jis paminėjo ir Lenkiją, ir Vengriją, vėlgi žinome tą dešiniųjų politiką, kokia yra ir Vengrijoje, ir Lenkijoje. Taip pat socialiniuose tinkluose Twitter'yje Bidenas kritikavo ir būtent tuos laisvus nuo homoseksualų pasiskelbusius regionus Lenkijoje. Tai, pasak Bideno, to neturi būti nei Europos Sąjungoje, nei kažkur tai kitur pasaulyje. Tai tokios tvirtos paramos iš Bideno matyti nebus, tačiau ką pastebė analitikai, kad realiai, jeigu žiūrėtumėme į santykius su Rusija, požiūrį į Rusiją, tai realiai Bideno yra artimesnis požiūris su Rusija. Kalbant apie kitus aspektus, tai kad vis dėlto kiek tai priklauso nuo prezidento ir kiek vis dėlto tai yra, tarkim, tie saugumo dalykai yra jau bendri valdininkų aspektai, valdininkų derybos ir pokalbiai ir nubrėžiamos gairės. Tai šiuo atveju nėra taip blogai, kaip galima būtų įsivaizduoti. Yra kita šalis Europoje, kuriai šių rinkimų rezultatai buvo labai svarbus, tai yra Jungtinė karalystė, žinoma, dėl Brexito ir dėl galimų vėliau prekybinių santykių tiek su Europos Sąjunga. Žinome, kad išstojimo
kaip gyvenimas klostysis po galutinių skyrybų, vis dar neaišku. Čia buvo labai svarbu šie rinkimai, buvo tikimasi, kad su Donaldu Trumpu viskas bus šiek tiek paprasčiau. Joe Bidenas čia yra šiek tiek konservatyvesnis ir kategoriškesnis Londono atžvilgiu ir sako, kol nebus sutarties su Briuseliu, nebus ir su Vašingtonu. Tai šiandien mes žinome Boriso Johnsono pasveikinimą šiek tiek prajuokino pasaulį, kur na, tokios dvigubos eilutės švietėsi ir matėsi, jo buvo ruošta bus prezidentų sveikinimą. Taip, kaip galima pastebėti, kad vienas iš sveikinimų, kur kalba būtent apie kaip sąjungininkė Jungtinės valstijas, apie tai, kad laukia bendri darbai, prioritetai, pradėt nuo klimato kaitos. Ir galime pažiūrėti kitą žinutę, kur būtent žurnalistai padidino kontrastą ir pamatė, jog virš Baideno pavardės yra pėdsakai Trumpo pavardės, kad buvo rašytas ši žinutė, galbūt skirta ir Trumpui, ir buvo būtent tai pakeista pavardė. Galbūt natūralu ruošti vien, tačiau Britanijoje pačioje kritikuojama, kad nu, vėl eilinį kartą Boriso Johnsono vyriausybė šiek tiek patyrė nesėkmę arba kažkaip nesužiūrėjo iki galo tokių techninių detalių. Tačiau realiai kalbant, Joe Bidenas jau kalbėjosi su Boriso Johnsonu, apie 20 minučių truko pokalbis. Ir čia, matyt, labai svarbus aspektas yra tai, kad, ką ir paminėjai, kad susiejimas prekybos susitarimo, UK prekybos susitarimo su Vašingtonu ir su Briuseliu. Ir būtent dabar šiuo metu vyksta dėrybos tarp Europos Sąjungos ir Britų dėl pasitraukimo. Ir prisiminkime, kad Trumpas rėmė Brexitą, o Joe Bidenas priešingai kalbėjo, nerėmė Brexito ir kalbėjo, pats turintis airiškų šaknų kalbėjo, kad sieks, jokių būdų neatsirastų sieną tarp Šiaurės Airijos ir Airijos. Ir būtent čia, sakykime, dabar Borisas Johnsonas manoma, kad atsisuks labiau į Briuselį ir santykių su Briuseliu, kadangi tokios tvirtos paramos iš Vašingtono tikėtis neverta. Nors vėlgi iš kitos pusės, jeigu žiūrėtumėm, požiūris į Rusiją, požiūris į klimato kaitą, požiūris į tarptautinę politiką Bideno yra gerokai artimesnės Britams nei buvo Donaldo Trumpo. Mes prieš tai matėme vaizdus, kur Donaldas Trumpas be kostiumo su teniso žaidėjo, golfo žaidėjo. Taip, tai beje, Tiso muziejuje jau yra pakeista apranga ir kadangi Londone. Taip, ir būtent kadangi yra Donaldas Trumpas jau kaip ir pralaimėjo rinkimus, tai būtent nuvilktas jam kostiumas yra apvilkti golfo žaidėjo rūbai. Po Joe Bideno pergalės Europos lyderių, Europos, pavyzdžiui, Sąjungos lyderių reakcija, na taip, sveikinimai, bet buvo ir bet. Pasakant, kad vis dėl to santykiai bus kitokie, Europa gavo spyrį ir privalo būti, na, nepriklausoma stipri kaip regionas. Ar tas pats atsispindi ir Europos didžiausių, svarbiausių lyderių pokalbėse su Joe Bidenu? Žinome, kad jie kalbėjosi praėjusią naktį. Taip, kalbėjosi, Joe Bidenas kalbėjosi ir su Prancūzijos prezidentu, ir su Vokietijos kanclere, Airijos premjerais, kaip minėjau, Jungtinės karalystės premjeru. Kalbant apie tą požiūrį, tai vėlgi prisiminkime prieš tai ir Vokietijos kanclerė Angela Merkel sakė, kad mes dirbsime petys petin ir jeigu prisimintumėm tą sveikinimą prieš ketverius metus Donaldui Trumpui, jame buvo iškelta sąlyga, tai yra demokratinės vertybės, būtent tą sąlygą prieš ketverius metus kėlė Angela Merkel, dabar be jokių sąlygų kalba apie darbą petys petin, prisiminkime, kad per tuos ketverius metus Vokietijos ir Donaldo Trumpo santykiai buvo tikrai toli